Nu ką, vėluojam kokią tik valandą išvažiuoti, bet 6 ryto prieš 6 išvarom į Luksorą per dykumą. Žiūrėsim, kas čia gausis. Už 7 minučių teka saulė. Ar už kelių čia? Už kelių minučių. Nu va, atvažiavom, pirmas blokpostas uždarytas kelias, reikia apsisukti. Kokia prasmė struktūrytis? Nu, tokius šalyse būna nesąmonė. Gerai, net neaišku, kur važiuoti reikia. Nu, nesąmonė, atvažiavom prie blokposto, nukėlė akmenis kelis ir dabar veda, kur važiuoti reikia į autostradą, per tokį kažkokią apvažiavimą. Nu, čia dabar rodo, į kelią išvažiuosim. Okay. Ir galiausiai paprašė pinigų, davėm 50 euro centų, kad apsauga nukėlė porą akmenų ir parodė į apvažiavimą kelią. Egiptas visiškai. Saulė patikė. Biškį didelis. Autostrada 110 leistinas greitis, bet baisu dėl duobių ir gulinčių policininkų. Čia kol kas nebloga, bet čia dar nedykuma. Dar tik pradžia. Dabar 3 valandas skersai dykuma nuo Raudonosios jūros iki Nilo. Nu ir taip patvirtus priekaba. Šitas neapvirtis. Šiaip kelias visai neblogas. Galima normaliai netgi iki 100 važiuoti, kai tiesi atkarpa. Visi čia taip spaudžia, panašiai, gal biškį plačiau. Po 1,5 valandos važiavimo pirma oazė biškį žalumos, bet labai nedaug. Vėl kažkoks blokpostas, jau koks 5 šitam kely. Hello. Norėjo Egipto telefono numerio egiptietiško, neturiu. Paleido kareivukai. Čia jie su turistais gražiai labai elgiasi. Eilinis blokpostas. Visiškai paįvairina šitą dykumo kelią, labai jau nuobodus. Salam alaikum. Luxor. Going to Luxor. Luxor. Šūfas. Toliau liko apie 110 km. Oi, atsargiai. Va. Štai ir vietinis perkūnkėmis dykumoje. Nu čia jau realiai pervažiavom dykumą, netoli Nilo esam, bet toks random. Netoli didesnis miestas yra, bet čia taip tuščia. Boring. Liko koks 40 km. Kelias iš visiškai tiesus, labai nuobodus, nemar vienam. Čia taip autostrada, už nugaros checkpointas, bet aš praleidau vieną kelią, posūkį ir man reiktų čia dabar kažkokiu būdu. Gerai, padau. Ir vėl taip pat. Hi. I missed the road, okay? Luxor? Yeah, I turned left, yeah, right, yeah, thank you. Čia jau bus koks nors vyriausybinis kompleksas, prabangus. Jau visai arti, Luksoras keliamės, beveik atvažiavom. Nu, koks porą kilometrų dar liko. Per Luksoro miestą gali pasidaryti, visai įdomus miestas. Nu ką, įveikiam. Aš žinai, kad šitas kelias buvo labai pavojingas ir dėl ko? Aha, žinau. Nu, dėl ko? Nes naktį plėšiai vogė visus. Jo, ir važiuoja mašinos naktį be šviesų, nes nenori išsiduoti ir mums reikia grįžti šviesoj, nes jeigu tamsoj grįšim, gali biškai būti. Bet šiaip tai jis netrodo toks, nieks nestabdė, nors būtum nestoja.
O dabar varom sutikti rusų turistų, kurių čia tikrai yra, kad žinotų, kas yra Ukraina. Ir tai yra kiniečių turistų, kinų, kad matytų Taivano policiją Luksoro Karnako šventyklai. Procesų bardakė, arabai, Egipto šiuo atveju tai yra tobuli. Tu turi didžiausią šventyklų kompleksą šalyje, Karnako šventyklas, daug turistų, tu turi vieną veikiantį langelį bilietams, kur ten kažkas labai lėtai juda, jau 20 minučių stovim ant saulės, jokio stogelio, laukia 35 laipsniai, turistai kepa. Ir butelio kakliukas, kuris neleidžia daugiau turistų priimti, jam turbūt yra va šitas langelis. Oi, kosmonautai, jiems reikia, kad Japonija juos okupuotų, čia sudėliotų taip, kad judėtų viskas super greičiu. Aha. Kolono miškas Karnako šventyklai. Nelabai man patinka Egipto istorija, bet šita vieta įspūdinga tikrai. O ten galima? Atsargiai. Kad labai gerai. Palmę matau. Hello. Hello. Nori esame? What's this? Thank you. What's this? Čia duona, ąžuolai. Duona. Sausa tiesiog, nice. Thank you. Thank you. Oh, sorry. Čia geriau negu šventyklai? I guess. Tai grįžtam šventyklą, ar? Čia toks mažiau turistinis Luksoras. Ei. Sėdi žmonės tiesiog. Nelabai darbų turi. Žiūrėk. Nelabai skaniai atrodo. Hello. Pipiriukai. Labai gerai. Svarbi. Hello. Thank you. Pomidorų nori? Tai būtų gali abiem vaikam po vieną. Paim vieną? Aha. Bet tikiuosi negaus Laikyk mane. kokią kokią. Ne. You want apples? Jie nesupras, tiesiog pasiūlyk, duok išties ranką. Duok. Nu nešk ir paduok į rankas jam. Į ranką paduok, nepasiekia, va. Bye bye. Have a good day. Bye bye. Ieškom restorano Nilo kranto, kažkokio visai neblogo, pagal TripAdvisorį pasižiūrėjau. Gerai, prie Nilo atvarysim. Nilas! Pravažiavom visą dykumą beveik kaip Mozė. Tik ne 40 dienų, 3 valandas ir atvarėm į Nilą. Jis nėra labai čia švarus. Gal tokį pasiėmų laivelį? Ką? Galim. Ir klausimą. Varam pirmą pavalgyti, tada nuspręsim. Čia šiaip duona, ne balionas. Starters, yeah? Let's start. Okay, cool. Hello. Thank you. Sorry? Video, yeah? With me? Video. Yes. Yeah, okay. Hello, sir. Have good food. Thank you. Thank you. Panašiai kaip samosos, tokie egiptietiški su sūriu. Taip labai gerai. Nu, maistas geras. Nu, prisisakėm, tai dabar valgyk. O čia ir aš galiu valgyti. Tai taip, čia starterį abiem. Nu, kepto tikro balandžio dar nebuvo valgęs. Įdarytas ryžiais su dar vištienos berods kepenėlės. Ąžuolas pasiėmė saugesnį variantą. Ryžiai su vištiena. Jeigu busit, žodžiu, restoranas Luksore, Kababdži. Ant Nilo kranto. O čia tai va didžiausias šito restorano. Nu ir maistas geras, bet vaizdas tai čia yra superinis Nilo. Nu ką, balandį, bandom.
Luxoro šventykla. O, lenda dabar į akis vienas ir siūlo. No, thank you. O, ir savo arklį siūlo. Thank you, no. Palestinos protestas kuklus vieno žmogaus. Crazy šalis, crazy. Pasilgot ekstremo, galima va ir taip važiuoti. Opa, pasivažinėjo vaikai iš mokyklos ir nuvarė namo. Gal tu nori taip? Davai galim. Į mano mašiną ir šitą. Aš žinau, ko manau tiks. Ant stogo pas mane gali, bet iškepsi kaip kiaušinis. Nilas. Karalis Slėny taip lengvai nepateks. Vienas kelias uždarytas, kažkokiu šūkeliu dabar važiuojam, pažiūrėsim ar čia davažiuosim. Nesukrešik mašinas ąžuolai, gerai? Važiuojam į Karalių Slėnį. Oh, you are strong, man. Welcome. Jo, atvarėm Karalių Slėnį. Sakau, kiek tumbų norit apžiūrėti. Tai pasiėm 3 defaultinės ir dar vieną papildomai. Pasirodo, net nežinau, kad čia jų yra kelios dešimtis po žemę. Gida labai bruko, bet kažkaip jau pavarysim. Tu būsi mano gidas, gerai? Šiandien, taip. Varom. Don't touch this. Kažkas liečia, zin. Va. Čia kokį 3000 metų senumas. Ramzio, kelinto čia Ramzio buvo, neprisimeni, 4. Tačiau kokie geri pišinukai viršui. Čia Ramzis 4 palaidotas. Įdomu, kiek čia restauruoto, kiek panašu, kad daug originaliai ir išlikė. Čia Ramzio 9 kapas. Čia geros spalvos ir geros lubos. Į dar vieną tumbą. 3 iš 4. Čia už atskirą mokestį gali susimokėti, įlysti į vidų. Jie čia legaliai ar nelegaliai daro. Dar parodo, kaip ranką uždėti. Daro biznį iš visko. Vietiniai gidukai arba darbuotojai muziejus. Galvoju, kad tumbose bus kaip kalne šalta, nevelnio. Čia kaip pirtis žiauriai didelė drėgmė. Ir karšta kaip laukia. Tai kepam totaliai. Einam dar vieną tumbą. Reiktų dar vieną šventyklą rasti filmuose čia kažkur. Hatshepsut šventykla. Paskutinė šitam karštį bus užtek, šiandien reikia dar 3,5 valandos parvarėti iki Hurgados. Šiaip mastelį tai čia įspūdingi. Kažkas panašaus yra Irane. Net bent daugiau nežinau kur. Nu tik va, su insoliacija egiptiečiai čia prastai sudirbo. Tuoj vat saulė vakarop ir nebėra saulės. Kieno čia tumba. Biznio modelis toks, duoda telefoną į vidų įneša, nufotkini. No, it's okay. Na ir štai uždirbinėja pinigus. Yeah, it's okay. Yeah, it's okay. Baigiam savo turą per Luxorą, varom į viešbutį per dykumą, kas reiškia, kad busim 7, reiškia 2 valandas važiuosim per dykumą, 3,5 iš viso, 2 tamsoj, kas nėra gerai, nes dykumoje ten, sakė, važinėja be šviesų vietiniai, nes bijo, kad jos pamatę stabdo banditai, tai žodžiu, mes dažnai turėsim biškį reikaliukų tamsoj per dykumą, kai sakiau, kad davai nevažiuojam tamsoj, aišku, užtrukom. Kas tau labiausiai iš tų, ką planė patiko? Man labiausiai patiko hieroglifai. Įdomus labai hieroglifai, siūlau nuvaryti. Hieroglifai. Įdomus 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 hierogl
Ten buvo jo karalius slėnyje, šituose kriptose labai daug geruliai. Jo. Man ten gal irgi. Nors man tai tos... kolonos irgi buvo, visur hieroglifų buvo. Tuo pirmoji šventyklai, kur buvo ant Karnako. Ten irgi buvo kolonas su hieroglifais, ne? Labai daug skenerių, labai daug matos dėmių banditų palikta, prieš jų būtų daugiau. Kokių dėmių? Ten, išdaužė viską. Vis bando daugiau eurų kažkaip išlupti. Bet kai taip nusidėgi, tai nieko. O dabar aš tai svajoju apie dušą, o tu... Ką? Programuoti svajoju. Kiekvienam savo, gerai. Kur važiuoji, vat, ir tu, palauk, tu neleisiu tavęs. Jūs tu. Vas į šoną neįkalė. Dabar kaip tave aplenkti iš tos pusės. Važiuotam pirmą juostą, ne. Tulpau. Reikia čia. Žiedą. Visi pipina, aš irgi galiu. Va. Kur? Einam. Greit. Dar sustoja. Pirmą juostą greičiau, bandom.